Teismo sprendimas įkalinti MG Baltic politinės korupcijos bylos kaltinamuosius skirtingai paveikė dviejų politinių jėgų reitingus. Liberalų sąjūdis ir jų lyderė nuvažiavo žemyn, bet Darbo partija ir jos lyderis išlošė. Naujausius Vilmorus reitingus skelbia dienraštis Lietuvos rytas. Jeigu Seimo rinkimai vyktų sekmadienį, daugiausia balsų surinktų socialdemokratai – beveik 20%. O toliau vaizdelis įdomus. Trys partijos gauna praktiškai vienodą rinkėjų palaikymą – Tėvynės sąjunga, Valstiečiai žalieji ir Demokratai vardan Lietuvos. Ir tai gali būti viskas, žemiau 5% barjero atsiduria dvi partijos. Linksniuojamos korupcijos byloje, tačiau jei liberalų sąjūdis smuko, Darbo partija atvirkščiai pakilo. Tarp geriausiai atstovaujančių rinkėjų interesams pirmas prezidentas Gitanas Nausėda – per 16%, antra – socialdemokratų lyderė Vilija Blinkevičiūtė. Toliau buvęs premjeras Saulius Skvernelis – beveik 6%, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas – ketvirtas. Žemesnėje lygoje populiarumo skirtumai maži – premjerė Ingrida Šimonytė, Valstiečių vedlys Ramūnas Karbauskis ir du geresnį rezultatą nei anksčiau turintis politikai – regionų partijos Jonas Pinskus ir Darbo partijos vadovas Andrius Mazuronis. Liberalų lyderė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsė nusirito toli į galą.